pasiekė rudeniškas lietus, Vilniaus rotušės aikštėje išdygo kalėdų miestelis. Ne, į Vilnių kalėdos anksčiau tikrai netėjo, čia filmuojama reklama. Bet visgi praeiviams štai tos žypsinčios lemputės ir papuošta eglutė tikrai sukelia įvairių minčių ir galbūt net priverčia susimąstyti, kad kalėdos ne už kalnų. Groja kalėdinės melodijos jau? Ne, griežtai ne. Išteks dar šitą. Tai nelaukite kalėdų? Kaip pasakyti, iš dalies laukiu, nes tai kaip ir mano darbo sezono dalis kaip gido. Iš kitos pusės šiemet turbūt, kad ponas ministras visus atbaidys galutinai ir niekas netvyks. Bet bent vietinis pasteiksim pačiuginti. O sakykite, vat, kai matote, kad mieste atsiranda na, tokie mažyčiai kalėdiniai inkliuzai, jūs kaip tai nuteikia? Niekaip, tiesą pasakius, nes aš manau, viskam yra savas laikas, nėra kur skubėti, Vilnius taip yra nuostabus. Tai laukiam, bet neaišku, kokios jos bus. O kokios galėtų būti, kaip manot? Nu, tikimės, kad bus, kaip visą laiką, bus daug sniego, situacija neblogės rinkoje. Pandemijos prasme, tai turėsim tą šventęs, nes tiesiog prisimenu, kokias buvo Velykos. Tai. O kalėdų seniui laišką jau parašėt? Ne. Bet sąrašą sudarinėjot? Jau yra, jau yra. Gėlytis dengiam, tuoj snigsim ir ruošimės kalėdom, jau dabar. Taip, kad... Ne per anksti? Ne, pas mus ne anksti, pas mus kine visą laiką anksti būna kalėdos. Žinokit, spalio mėnesį tikrai dar ne. Tikrai ne. O kada pradėsit laukti, kaip manot? 23 gruodžio, maždaug. O kaip manot, kokios šiais metais bus kalėdos? Gal kaip Velykos gali būti, kad mūsų neišleis pas savo tėvus. Visko gali būti, prasme, manau, kad sunkios kalėdos, bet nu, ką darysi, pergyvenu tokį istorinį laikotarpį. O kalėdų seniui laišką jau rašot, kad išleistų pas tėvus? Kalėdų senis tik iki 7 metų vaikai. Tai va, aš šiek tiek tikiu, bet taip 40%, tai laiškų neberašau. We are here for holidays and atostogaujame čia ir tikrai labai mielą rudenį pamatyti kalėdų miestelį. Laukiam kalėdų, jau dovanas pirkti pradėjau, o dukros sau žieminės kepurės pasidovanojo. O jūs jau parašėte kalėdų seneliui laišką? No. Kalėdos, reikia tikėtis, kad bus su sniegu. Šiais metais, nes praeitais metais dėl klimato atšilimo sniego nebuvo visai ir pasižiūrėjau dar statistiką, kaip tik, kiek išleidžiam šildymui pinigų kiekvienais metais, tai mažėja ne tik dėl to, kad pinga šildymas, bet dėl to, kad ir šilumos daugiau turime. Iš tikrųjų, tas skirtumas labai ženklus. Tai šiltų kalėdų, kaip sakoma, išsipildė ir kita prasme. O jūs pats, ko tikitės iš jų kalėdų? Pasėdėti namuose, paskaityti knygą, nueiti į teatrą. Bus galimybė šiais metais nueiti į teatrą, kokį kitą renginį? Knygą paskaityti tikrai bus galimybė. Manau, kad bus galimybė, kodėlgi ne. Tai užsidėsim kaukės, pirštinės, skafandrus, jau ką reikės. Keistai atrodysim, bet manau, kad žmonės vis tiek pasiilgė tų dalykų. Kągi, atrodo, mūsų laukia išties įspūdingas kaukių balius. Su artėjančiam jūs šventėm.